Matkarės, sveiki visi su jumis, aš Lukas, šiandien mes žaidžiame ir matote survival išvykimą. Šiandien atsirado naujas žaidėjas, tai šitas padarysime privatų. Taip, aš buvau sakęs, kad bus konkursas. Tai jūs turi, jeigu kas daugiau laikins, stebėjau. Jau. Kažkas iš jūsų vienas, taip įsime, pakviesime. Norit patėti tą pavadį prie jiną. Tad aš dar spręsiu, ar priimti. Gal geriau yra... Atrodysi. Tai... Komentarą. Kas man... Jo vardas yra Dykis Čepulis, galit paploti. Vieną minutę. Okay. Ir... Čia atsimenas buvo šiniukų namai. Dabar turėsime dabar su šinčiantim tipo mamas matas. Tiek aš išpaukinu. Tad einam, oi ties dar pasirėjau, tiek aš išsirėjau. Taip, dabar mūsų kolkos yra užduotis atrasti, tas spalvas galia patekti. Nu, kol prisikalbu nesąmonės, atsipaukinu, va. Matėt. Šitų survival games girdėjot su muzika. Jeigu norit, aš galiu dabar įnėt muziką. Įmočiu. Man tu, pavyzdžiui, tik geriau. Nesakysiu tą žiūrėjau, bet aš įdėjus gal tai kaip ir sakiau, čia tos privatus servus. Tai jau yra tris žiūrėjus šitą servą. Ir tada iš tikties, tada ten turėtų jau atsirasti daugiau žiūrėjų ir daugiau žiūrėjų žaisti, bet kad jis penkiais. Nežinau. Tai matėt, žiūrėjot, survival games man nesiseka, kai pradedu absoliučiai, nes tada pradeda man nesek, kažkas tai daros, bet kai bus trečias epizodas, bandysiu stengtis laimėti. Tiek nori bent kartą nufilmuot. Ir taip, tas kur nuo žaidėjas atsiradęs, aš pasakiau jam, kad ten kartu įrengti. Tai mano antroji įsija, jam ten pastatyti visokios lobų, pavyzdžiui, nes jis neturi lobus. O, gerai, mes kablstoną turim, nes mum labai daug reikės kablstoną. Ai, mes dabar pakalbėsime apie tų akmenį. Nu, tai matėt, lastelius parodžiu. Ir pirmą norėtų. Ką aš čia statau savo pavyzdžiui? Tai mūsų
разберу. Добро умереть от раз скажу. Если говорить, не убить заиде. Я двигаю смарки по тяжке щита серого. Галик, ты быстро тебя зачем то сюда? Эпизода с начинал. Ты быстро тебя зачем то сюда? Эпизода с начинал. Все там этот чип. Мату. Чип как сходим. Сегодня тяжка щита серого. Щита мату быстро тебя зачем то сюда? Эпизода. Ты больше не сильный дар как-то. Если бы уже с другу. Мес и ешкойна урве. И аж ты говорю, кота на урву. Далее давай кошки куда где-то я как на сиду. А то ты поголовью. Не знаю. Старичок и Буа ищмете декого. Видели гал кай пускокс? Дешин. Садюк от кошляк по тобольницу нам опять пристать не макалине. Я выгул в воду, и хотел мам,
Там чебички придет, майки мы так не. Это нормально. Почаем. Чаем. Чаем, чаем. Ладно, литес. Маня, Ричи. Мы с ушами самолетом. Turim du dvigalį ir dar spawneris yra. Spawneryje. Dėl to reikia naujokui duot kažkiek. Šitos. Nereikia. Naujokas esu. Na, jis visą draugą tokį žiūrėjau, kaip ten tas dvigalį. Nesakysiu vardą, jis pasisveikė šiaip tai. Ir jisai turi kanalą. Minecraft lietuviai, jis esu vardas. Čia java, visi šarvai plemba. Aš tiek net nerinku. Brova, čia ašu. Pasidėjo apie keksą, daug gražumą. Nu, dabar... Užsidėriau keksą. Dabar... Labai maininu. Šitas kaunas. Nes... Tai nebaugiai. Kiek tas rūmas katau šiandien? Pusulna. Tik aš nenoriu degti, kiek čia išnaudotume kaulą. O ne. Atprešinu. Svabdau. Gerai, grįžom trumpam, čia buvo tokie... Tokie nesklandumai, reikia man atvers telefoną. Gerai. Čia va, skeletonų spawneris, čia va... Va, va, čia viskas iš skeletonų. Aš pasimsiu. Tai ką, bulstonus, va? O, gerai. Galės atyti ir pasimti. Va. Давай, пла, добрый. Миндлем спаунеринес. Не-не-не. Ураган, нет. Стотлис. Товер, дерей, порвести. Тарай, аж не слезь. Čia ir baigsime. Ačiū, kad žiūrėjot, laikykit, prenumeruotit. Ir nepamirškit subscribe'int. Ir darykite tai vienu metu. Žiūrėjot, laikykit, komentuotit ir visą kitą. Ir kitą kartą.